Sveiki, mėlyje Žalgiris TV rubriko Žalia Balta laido žiūrovai. Esame Žalgirio arenoje prieš pat Eurolygos rungtynes ir šalia mane sėdi dar vienas įdomus pašnekovas. Linas Zareckas Choras, grupė Žas narys, verslininkas ir buvęs laidos apie krepšinį vedėjas. Sveiki, Linai. Labą dieną. Kokia ten buvo laida, kokia istorija? Reikia įvesti jūs taip į šią laidą. Taip, atstovau krepšinio laidoj tą ne ekspertinę pusę, o labiau tokią krepšinio mėgėjo pusę. Tai buvo Šiaurės krepšinio lygos, tuo metu paprastai tariant, neblo čempionato krepšinio laida ir vien Europos čempionato krepšinio laida. To labai liūdno, kai lietuviai neišėjo iš grupės, pralošė prieš Latvius ir po to atsistatydino Jonas Kazlauskas. Labai liūdni įvykiai, geriau jų neprisiminkime. Linai, taip, o kiek jūs dabar gyvenime yra krepšinio? Kiek domitės Žalgirio, Eurolygą ir taip toliau? Krepšinio tikrai yra daug, nes viena iš veiklų mūsų yra sporto analizės, programinės įrangos atstovavimas šitam regione, tai tikrai su krepšiniu susiduriam labai daug ir mano antra pusė iš krepšinio šeimos, tai aš praktiškai visą galvą panyręs į krepšinį, turbūt mažiau negu į futbolą, bet tikrai labai, labai daug krepšinio namuose ir visur. Ar stebėjote Žalgirio kovas Eurolygoje iki šiol? Vienas varžybas Žalgirio žiūriu. Arba stengiuos grįžti namo, arba tuo metu darbus susiplono taip, kad galėčiau pasižiūrėti. Aišku, stebiu visą laiką. Na, Linai, aš visai nebereikalo užsivedžiau apie tą Eurolygą. 99 metais, kuomet Žalgiris laimėjo Eurolygą, kartu su grupė Žas, jūs buvote vieno iš to himno Eurolygą autorius. Kaip kilo idėja sukurti dainą, skirtą specialiai tam triumfui Eurolygoje? Iš tikrųjų, gal nereiktų visų nuopelnų savo prisiimti. Tekstas, kiek aš pamenu, yra Patacko. Neatsimenu, kieno yra jau tiksliai muzika, mus pasikvietė kaip tuo metu labai tokia vyriška ir populiarią grupę. Ir mes, aišku, pridėjom savo to buvimu, savo dainavimu, to kriokimu, kažkokio šarmo. Bet įspūdingiausias gal momentas buvo pats klipo filmavimas su žalgiriečiais. Tai buvo filmuojama lygiai ten kelios dienos prieš išvažiavimą į finalo ketvirtą. Jonas Kazlauskas, atsimenu, mažai visiškai prieš finalo ketvirto varžybos ir vietoj treniruočio ir poilsio Žalgiriui reikėjo kankintis filmavimo studijoje. Jonas Kazlauskas nebuvo labai patenkintas, bet žinokit, toj studijoje filmavimo metu kažkas kripždėjo viduje ir buvo kažkokių tokių minčių, kad čia taip paprastai nesibaigs, turėtų laimėti finalą ir galų gale taip ir įvyko. Na, labai įdomu, negirdėjau šios istorijos, kad prieš finalo ketvirto varžybas, kaip pavyko krepšininkus nuteikti tokia gera emocija, nes krepšininkai atrodė, kad jau yra laimėję Eurolygą, mažiausiai vieną kartą. Tai tada viskas buvo labai kažkaip paprasta. Nebuvo įtampos nei pas mūsų krepšininkais, nes daugumą iš jų pažinojom ir buvom neblogi draugai, nei pas juos. Jie turbūt irgi nelabai tikėjosi apskritai tais metais į finalo ketvirtą patekti, o jo labiau negalvojo turbūt apie čempionų žiedus, čempionų taurę. Tai ta tokia betarpiška atmosfera, hi-hi, ha-ha, linksma. Ir galbūt netgi tas filmavimas kažkuria prasme jos dar labiau atpalaidavo. Jiems nereikėjo tą pusdienį galvoti apie krepšinį, jiems reikėjo galvoti apie tai, kaip dainuoti, nes dainavo beveik visa sudėtis tuo metu ir Dainius Adomaitis, ir Darius Maskoliūnas, ir Mindaugas Žukauskas. Visi galvojo apie dainavimą, kaip tą reikėtų padaryti ir kaip nusifilmuoti ir netrodyti kvailai. Pabėgo Hebra nuo minčių apie krepšinį. Ir galbūt netgi ir tas atsipalaidavimas davė kažkiek tai. Mes visą laiką sakėm, jeigu norite laimėti svarbų čempionatą, svarbias varžybas, pasikvieskit Žasus ir rašyti dainą, nes neprabėgo nei 4 metai 2003 metų Europos čempionate. Jau mes visiškai rašėm Fortuną, jau tai yra visiškai mūsų kūrinys, visiškai mūsų produktas ir vėl pasidabinom aukso medaliais. Žasai prisidėjo prie skambiausių Lietuvos krepšinio pergalių dainomis. Iš tikrųjų paradoksalu ir neįtikėtina kažkuria prasme, bet taip, mes buvom tiek šalia, aišku, jokaudavom, tada sakėm, na kągi, galim pasišildyti Žalgirio šlovės spinduliuose, bet tai iš tikrųjų buvo, taip jau be juoko šnekant, tos akimirkos, kurios įeina į krepšinio istoriją, Lietuvos sporto istoriją, kiekvienam sirgaliui jos yra mielos ir mums tik tai pasisekė ir mes džiaugiamės, kad galėjom būti bent maža dalelė tų visų įsimintiniausių akimirkų. Na, vienoje klipo vietoje Ednis dainuoja ir geriau nemesto įdėti. Ar nieks nežiopčiojo vietoje, ar jis pats tą eilutę ir pasakė? Aš dabar tiksliai nežinau, čia tikrai Ednis? Taip, sakė tą vietą. Jo, žiūrėjau klipą. Aš atsimenu, Anthony Buvis tai apskritai labai gerai įsilėjo. Jisai iš Stalino pradžioje. Stalino jisai galėtų, kaip ir nemažai, iš tikrųjų kitų žaidėjų, legionierių, Žalgirėje buvo tokių linkusių repavimų į hip-hopą, tai Anthony Buvis buvo vienas iš tokių pirmųjų, jam žiauriai gerai sekėsi.
Hebrai visai Dainiui labai taip sunkiai Mindaugo Žukausko balsą dabar galiu atskirti tame. Man atrodo, visgi Mindaugas Žukauskas. Bet nesvarbu, iš tikrųjų įdomu, bet jie jautė tokį diskomfortą ir tikrai skamba įdomiai, šiek tiek juokingai, bet tikrai atpalaiduojančiai. Taip, na, ar nebuvo vėliau minčių, pavyzdžiui, su kokiu Antoniu buvo įrašyti dar papildomą gabaliuką grupėje Žas? Ne, buvo po čempionato apskritai, jau minčių tokių turbūt apie nieką pas nieką nebuvo. Turėjom tikrai gerą laiką po čempionato, kai grįžo krepšininkai, sutiktuvės buvo fantastinės. Neslėpsiu, kas vyko Vilniuje, bet vyko tikrai didelės linksmybės, jie tuo metu važiavo į Tangomaniją. Martino Starkaus istorija, kuris čia buvo prieš tai, prieš kelias rungtynes jūsų studijoje. Kėdė į Viršuliškėse buvo subuvo. Čia ta istorija mums atsikėlus ryte, kad Marčius nusivežė Antonį su Edniu pas save namo, pas tėvus 4-5 ryto pažadinės tėvus, sakė, va, mano draugai. Taip, aš prasme, iš tikrųjų ta naktis po varžy buvo žiauriai spūdinga ir mums visi jinai tikrai išlikusi. Na, Elinai, sakėt, kad ne jūs grupė Žas kūrė žodžius, tačiau vis tiek to žodžius tikriausiai įsigalės esi į galvą. Aš noriu tokią viktoriną labai trumpą padaryti, gerai? Aš užduodu klausimą. Klausimai bus įvairūs. Ar šis žodis tinka tai daina, ar jis buvo dainoje ir ar buvo paminimas vienas ar kitas dalykas. Tai jeigu esi pasiruošęs, aš labai trumpai, gerai? Patikrinsim. Koks ūkyje naudojamas gyvulys yra minimas dainoje? Gyvulys? Taip. Kamuolys apalus kaip žemė. Dabar visą dainą. Ten yra apie kažkokį epizodą, kur... Kaip nuvarytas kūnas. Kaip kūnas, ar ne, arklys? Taip. Teisingai, taip. Dar vienas klausimas. Kuri žodis netinka, nes jo paprasčiausiai nėra dainoje? Švilpė, staugė, klykė. Švilpė, klykė, kaukė, tribūnas. Tai švilpė, staugė ir klykė. Jau pradėtų atsakyti. Tai visi trys. Ne, vieno nėra. Švilpė staugė. Jo, tai staugė nėra, taip. Dar vienas, kas dainoje yra nubrozdintas, kuri kūno dalis? Kelys. Taip, teisingai. Dainoje yra minima ir sužalota kūno dalis. Kokia tai yra kūno dalis? Skriauda nubrozdintas mano kelys. O yra kažkas apie sąnarius? Sužalotų, na. Sužaloto achilo kulnų. Teisingai, teisingai. Kokia odos spalva minima dainoje? Juoda odis. Teisingai. Juoda odis. Taip. Kada yra atakuojama kur kas geriau? Po ko? Atakuoju. Po minutės per traukėlės. Teisingai. Na ir pasinis klausimas. Dar vienas žodis visiškai reikia jį panaudoti. Kuris buvo dainoje žodis? Priešo komanda ar reikia išdurti, išderinti ar išmaudyti? Priešų komandą gali išdurti. Ne, buvo išmaudyti. Taip. Na, visgi jau nemažai laiko praėjo. Žinot, iš tikrųjų, tekstą visą laiką lengviau prisiminti, kai pradeda skambėti melodiją, tada viskas grįžta, dabar taip. Jo, bet visai neblogai. Linai, ačiū Jums labai, kad šiandieną svečiavotės mūsų Žalio Balto laidoje. Na ir kokios prognozės būsima maž? Nėra jokių kitokių, tiesiog privaloma laimėti. Noris ir toliau turėti sezoną ir didelį krepšinį čia Žalgirio arenoje. Ačiū labai. Ačiū. We did it.